Ра у нас 100, значит. Сумку не надо протеть, не надо. Потому что мои штыри, ты смотри, сколько вот, парадоксология, как щитас, типа, щитас мегенис, и вас нет, и штыкру, нет, не лбы, гал, нет, и швиз, не скиртас, нет вот таким колбом, ир ментим, апимтим, как в корес мяч, чтобы колбом. И скиртас будет, и шлифты, и шитой религии. Ай? Bet tai gal, pavyzdžiui, tai, kad mes atėjome į šitą realybę, tai gal labiau domėtis ir reiktų mums šitą realybę? Ko mes tada atėjom? Tai gal nereikėjom? Nu, taigi pasidomėjau, aš jau prisidomėjau, man jau pasidarinai nebeidomėjau. Jis įsėjo, kai atėjom, tai jo, tai taip ir yra. Mažoji evoliucija, kiekvienas žmogus gyvimas kaip mažoji evoliucija. Na, įsivaudimas, praeiniu, o, viskas čia neša, rauna, rūpė. Bet, matai, nuo duširyčių dano kopijosi, didžiuliai gedeliai, o čia Lietuvoje, aš matai, žmonių, kai bendrauju, gal net ne tik Lietuvoje, žinai, Rusija, iš žmonių, da, jau paauglystė, jie būna susirūpinę, pradeda kelti egzistencialistinės temos, brandime ypač visio, prasidėti egzistencialistinės tos dramos. Na. Čia gal dar informacijos tokios spartos didelės gal. Nu, tai kad gal nebūtinai pažiūrėk ten ir ankstesniais dar viduramžiniais laikais jau ten būdavo, aš negal, nu, bet, pavyzdžiui, nu, ten tarybiniais laikais, nu, taigi dar, aišku, informacija jau plinta, žinai, knygų, kuo daugiau, filmų, bet mes jau su kuriais su savo draugeliais vienetiniais tokiais, nuo visos bandos ten šali, kur lygėmės, jau pasamprotavom, pakalbėdavomės intensyvistinėm tom temom, žinai. Gyvenimo prasmių šitų, žinai, jau svarstydavom. Tik tai matai, tuo metu, žinai, buvo toks, nu, infantiliai, sakykime, nu, ateistis, dar mąstymas, žinai. Nes aš, nu, matai, per daug susitapatinės su kūnu trūka, žinai, tokie, žinai, išplėsta su matymą, ne, matai, aš ne tik suvokimą, tiesiog matymą, matai, aš viskas, mąstyk, ką matai, matyk, ką mąstai, supranti, mąstyk, ką matai, matyk, susiję turbūt. O čia, nu, aš irgi, o kūnas čia, mirsi, visio, tai, mirsi ir visio, ir viskas baigėsi. Ir išeinant iš to, aš tai labai racionaliai aš čia palyginsiu, va, reiškia, niekas neturi prasme. Manęs nebus, aš išnyksiu. A jeigu aš išnyksiu, tai išnyksiu ir bet kokia prasme. Visiu. Todėl niekas neturi prasmės, niekas. Aš tada taip ir formatavau savo logiką. Prasmė atsiras tik tai tada, žmogus gali atsirasti tik tai tada. Jei buvo grinai teisnis, ten tarybinė tą mokyklą, žinai, viso tokio buvo. Jis ateistinė, ten materialistinė, žinai, mokslinė visur, da, mąstymą, va, grinai, mokslinė, o, kai, paprastai mąstydavau, na, žmogus gyvenimas įprasmėje gaus tik tai tada, kai jis taps amžinas. Nu, bet tai aš šitos visos nepagalvom tavo. Tai tavo, kaip ir tikslas, prasmė, visada būti laimingu. Tai jeigu tu esi laimingas, tai koks tu skirtumas tam, jeigu tu dabar jautiesi gerai. Nu, taip, dabar, taip, aš, man biškai gal truko tada varštelė, man, bet dabar, man, ne? Nu, todėl aš panašiai sakydavau, todėl visiškai nuspėjau, man, taip, aš taip ir sakydavau, tai reiškia, dabar daryt, ką nori, kas man patinka, ai, ir nusispėjau, tai amoralu, tai ar ne, supranti, dabar, ten, nes, nu, nu, nėra tavęs, nėra prasmės, tu čia durna kalba. Tai ten kiti būda vis tiek, visi bei praktiškai, bet tai eiktų, bet tai vis tiek, ar tu nenori, kad po mirties apie tai taip kalbėtų gražiai, arba ne, tik niekad nekalbė. Tu kvašas, jūs sakau, man visiškai nėra tavęs, gusparai, ar tu, kad tu klėdė, kas, iš kur sakau, tu tavęs durnas mynis, nu nėra, tavęs, niekaip nėra, nu, kaip tu niekaip negali reaguoti, kas po tavęs bus, nu, ne. Nu, gal juose veikia koks tai dvasingumas tuose vaikuose, žinai, kurie taip, bet man tai atrodo kažkokia pas juos tiesiog zoologinė baimė buvo prisitaikiliškas, supranti. Nu, tai aš sako, kol nėra nemirtingumo, tol nėra ir prasmės.
Net jeigu aš ir gyvenčiau milijoną metų, 10 milijonų metų, aš vis tiek aš numirsiu ten galą. Kas iš to, vis tiek nesąmonė, vis tiek briedai, vis tiek viską prasmės neaiškai nėra. Tai, a, kiek dabar sakau, žinai, tai aš matau, suprantu šitą mokslą, futuristikas, sakau, mano gyvenime, jeigu aš net ir 100 metų nugyvensiu, mano gyvenimo eigoj, kad bus sukurtas nemirtingumas, tikimi verti manulį, a dar kad jeigu ir bus tas sukurtas nemirtingų, kad jo su manimi kažkas pasidalins, tai sakau, jau praktiškai visiškas nulis, taip, kad sakau, mano gyvenimas jis beprasmė, kvailystai visiškai, ir todėl buvo, matai, kokias sukūręs visi tą, kaip čia pasakyti, tokias tezės, va, jie, visa ta, tai, karočia, materija yra visa ta kažkokia, nu ir tu galėjai tu savo būt, žinai. Bet jį išsigimė, visą tą išsigimė ir jį atsirado materija. Po to išsigimė materija. Būtų ta materija ir būtų, žinai. Nu, bet materija išsigimė vėliau. Štai pats savo supratau, aš visu. Jis išsigimė materija ir jį atsirado gyvybė. Nu, sku, būtų to gyvybė, nors tai jeigu būna, žinai. Bet ir gyvybė išsigimė. Jį atsiradau aš. Žmogus, svarai. Pati baisiausia, šlikščiausia visatos, materijos ir gyvybės įsigimimo formos. Žmogus atsirado, svarai. Šitas padaras, va, reikia jį kažkaip išjungti reikia. Aš taip sakau, mane reikia išjungti. Daug, blia, atsuktuvą kokį, ir kokį išjungti reikia čia, kažko pakrapšyti, kažko išjungti reikia. Kad baigtųsi šitas marazmas, vaizduoju. Kaip taip galėtų atsitikti, kaip taip galėtų taip šlikščiai atsitikti, supranti, kad susitvertų, atsirastų kažkoks va, toks gamunkulas, nu, beprasmis, kuris jis tiek išnyks ir numirs. Siaubas. Tik gerai apie tikslus pratesim kitą kartą, ne? Aga. Gal gali trumpai, kodėl išėjus į astralą labai neryškus vaizdas būna, staigiai pasikeičia vietą, dar po 20 sekundžių grįžtų į kūną. Nu, žinai, ten tas išėjimas į astralą, į kokį astralą, kur tai išėjini, kokį astralą, žinai, ar išėjini iš tikrųjų tai astralą. Dar reikia visi aiškinti pirmą, nu, bet dalėskim, tu išeini į tą astralą ir jeigu neryškus vaizdas, mano patirtis, žinai, ką sako, supranti, kad, nu, sakym, tas kūnas, su kuriuo tu išeini į astralą, tas, nu, nežinau, kaip jį pavadinti, eterinė, ta matrica klišė, jinai irgi turi būti, nu, gyvybinga, nu, įkrauta gerai, atrišta nuo fizinio kūno, energiją savį turėti ir mano manimu, kaip čia keistai įdomiai neskambėtų, žinai, aš ant sesku, kai esu patyrę, žinai, kad daug kartų būtų aš išėjau iš kūną, savai, gan sėkmingai, atrodo, nu, gan lengvai išėjau iš kūną ir iš vis nematau akimis, įsivaizduoju. Nu, nematau, tamsu, įsivaizduoju. Tarytum, akis neveikia. Nu, ir paskui, sakykim, taip, nu, apibendrydamas, analizuodamas patirtį, žinai, štokį išvadą prie, kiek jinai objektyviai protinga, čia niekas nepamatuoja, žinai, bet vat kaip prielaida ir manoja, neįkrautas bent jau, neįkrautas akis, neįkrautas, jis tiesiog kaip organoidas to kūno, kurio tai ten gribauni, organoidas, prietaisas, įranga kažkokia, jinai tiesiog nefunkcionuoja, neveikia, įsivaizduoja, arba nepakankama veikia, arba blogai veikia, todėl reikia per meditacijas, prieš šimą į kūną, prieš šitas bandymą šimą, tiesiog į vidinį ekraną daugiau, nedaugiau, ko tu užsiimi, ką? Na, bus kam. Tu stabdyk, jo fa. Šitą, tai įkrauti, va, tiesiog per meditaciją, sakėm, kaip keliam kundalinį, ir čia jau, matai, ilga kalba, sukelti energetiką, vadinamą kundalinį, ir įkrauti akių mechanizmą, sakykim, regos organą eterinio. Ir tada, nu, man patirtis tai rodo. Ir tada lyg tai viskas būna gerai.
Kas daro mažiau klaidų? Fursovas ar Paulauskas? Fursovas. Fursovo klaidų aš net, žinok, nu, per, sakykime, aš per menką savo kompetencijas, kad Fursovo klaidas registruoti. Nes, matai, kame, jis daugiau kaip istorikas kalba ir kalba apie tuos dalykus iš tų šaltinių, tomis temomis, kuriuose aš dėl to jo ir klausau. Svai, kad nu, jis kalba apie tai, ko aš nežinau. Svai, nu, man biškai toks protas ir, sakykime, tiesiog nu, nu, šitas, kas čia pasakyt, nu, požiūris į mokslą, vadinamą, kad lavinimas į kitoks. Aš ne eruditas. Ai, aš nekaupiu žinių, aš vada šiandien Dadonskė, abiškai klausiau, nu, žmogus turėjo žiūrį, eruditas, supranti, nu, bet kokių klaidų dar adakas, o konceptualiai, supranti. Nu, Fursovas kokių daro klaidų, tai šitą prasme, tai sakau, kuris ten aš negaliu pasakyti, a konceptualiai, nu, aš neturiu ką prie pasikabinti, savo sferai, savo srity, super profas. Gal jis ir daro tų klaidų, nu, bet man, nu, aš ne, nu, neturiu kompetencijų, kad jas, čia tarp istorikų, tik tai istorikai galėtų žinai, diskutuoti, žiūrėti, pradėti, nu, susverti. Aš nesu pagavęs jo darant klaidas. Gal, sakykim, nu, karočia, maladės senis. Esminių klaidų nedaro, aš pasakysiu, va taip. Nes jisai, matai, kaip, jisai panašiai, matai, kaip mes, žinai, kaip, kažkas sakė, va, sakė, Alunskis sakė, nu, negali prigauti, žinai, nu, kad jisai, nu, sako, klaidas daro. Nes jis visur, sako, jis masto prielaidams, tik tai daleidžia, kad taip gali būti. Nu, jisgi netvirtino, kad yra tik tai taip ir bus tik tai taip. Jis mano, kad gali būti taip. Mąstymas prielaidomis, nu, tai aš daleidžiu ir tai kitą variantą, kuris būtų klaidingas arba neklaidingas. Tai ir Fursovas jisai tose vietose, kur, sakykime, nu, na, nėra kažkokio ten konkretumo, jis tai taip ir pasako. Nu, mano nuomonė kol kas tokia, va, taip aš kažkaip manau taip kol kas, va, tai jūs pradėjo. Gali būti taip, gali būti kitaip, pavyzdžiui, jūs pradėjo, nu, sveika protą, mužikas. Čia iš tų, kurie retų, sakau, Fursovas iš tų retų, į kuriuos aš žiūriu su tokia gadžiu žvėrišku pavydu, supranti, kad kai turi ir aukštą darbinį intelektą, gebėjimą mąstyti esmėmis, ir da, turi va tą eruditinį stiprų resursą intelektinį, ne? O, atsiminti viskų datų gali krūvas visokį. Aš negaliu, manęs, nu, nervuoja, erzina viską ten kaupt galvoje, žinai. Ai, va, kiti lengvai tai daro, kitus smegenys lengvai surenka, absorbuoja, sugeria, kaip popieriokas sugertukas. Datas visas, va, ta vadinama statistinė visa info. Ir tada, nu, faina, lengva operuoti, žinai. Mąstyti daug lengviau, žinai, remtis didžiulį informacinę bazę. Ama, biškis neįstūkis, aš tik tai susirinku esmės, supranti. Nu, tai va esmių gebėjimą mąstyti esmės apie esmį, o čia va, su Fursovu gal ir aš pasigalinėčiau dar, savai. Paulauskas. Ai, su Paulauskas. A Paulauskas. Paulauskas irgi jo panašiai supratoja, kažkur dingės nuo vitrinas visai. Nu, panašaus tipo, panašaus mąstymo tipo. Paulauskas irgi, jau irgi gebėjimas mąstyti esmėmis yra. Bet biškai gal skaičiau, kad tai yra ryškesnis. Jisai biškai per gal kateriškumo trūkčiuką, bet gal lankstumą biškai reikėtų tokią vietą biškai daugiau. Ir klaidų. Nu, klaidų pas Paulauską irgi, sakykime, nesufiksavęs, o tokių, kur, žinai, kaip čia daug štų visokių kildukų, pizdukų visokių, žinai, pilna, žinai, visokių štų gūrų vadinamų, kur, kai jau duos kokį nesąmonę ten, tai mirki šiuoga, žinai, kur iškart matosi, kad lopas ten, žinai. Nu, tai va tokių nedaro Paulauskas. I, gal, žinai, kokį tik tai pasakyčiau bairį, žinai, kad, bet čia, nu, neklaidos yra,
Nu, kai kur turpučiuką, aš nebe čia lyginu su savim, aš sakau, supranti. Vat, jisai daug kur irgi, savo kalbėjimuose, gal, žinai, ką biškai, žinai, nu, čia gal stiliaus klaida daugiau, ne, ne šiaip klaida, žinai, nu, biškai per daug kartojasi savo, žinai, tuose tezėse, teiginiuose, biškai, va, ne, čia biškai kirumą tokia vietam turi. A, kitas dalykas, bet čia ne klaida, sakau, žinai, čia tik savęs atžvilgių, nu, tokia lengva, gal, sakykim, dar, nu, čia ne, pas, nu, ne, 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 ne brandumas, ne, nu, dar, nu, tokia, sakykim, brandos, biškį, brandaus tokio matymo suvokimo, pačio psichologija, sociologija, žinai, jis daug, daug ką pasako, žinai, tų rimtesnių dalykų, taip skelbė, žinai, matosi, kad žmogui baisu, dar, jam pačiam dar didelis atradimas, žinai, nu, nu, bet, nu, čia, nu, viskas klas, nu, nu, fainiau dėdai, nu, blecha, čia šviesuomenė, nu, tikroji. Saulė, mėnulis, ar tai tik materija, ar turi kokią sąmonę ar dušelę, kaip manai? Kodėl senovės kultūros dangaus kūnų sudėjindavo kaip gyvus objektus? Ai, tu, vat, keistinybės kalbimai. Čia, matai, reikia mums tada jau tartis, nu, kas gyvas, kas negyvas, gyvybė, negyvybė. Nu, šitoj vietoj, matai, kaip sakom, kuo sudėtingesnė sistema, tuo labiau jinai pradeda apturėti sąmonės kažkokios tai raiškų. Taip, Gajos teorija apie planetą, mūsų Žemė irgi netipo gyva. Nu, bet, matai, apibrėžimas gyvybės, gyvybė, ar tarakonas gyvas. Na, bet mes jau, biškai, matai, dar kitą prasme sakom, tas, kas suvokė savo egzistavimą. Tai kaip tu, manai, Žemė arba Mėnulis suvokė savo egzistavimą. A jeigu jie suvokia savo egzistavimą, tai gal jau mes apie tikslus temą, tai gal irgi tikslus generuoja, kokius gal Mėnulis turi tikslų išskristi į kokie kitos orbitą, kitos planetos, kokios jau jiems čia buvo, Adakas ir panašiai. Nu, tokia bezatronika, žinai. Nieka, aš kitos pusės visatai nieko nėra negyva, nes pati visata jinai gyva. Visose raiškose ir formose viskas yra tik tai gyvybės raiškos. Tai čia vienas dalykas, toliau, o ką čia pauk dar sakė, pamiršau. Kaip? Ai, dėl ko suvėdindavo. Nu, tai čia vadinamasis, nu, animizmas buvo, nu, tai žmonėsgi buvo primityvaus protė, nu, kuo jie gali suvokti ir matuoti, nu, viską ir bet ką, nu, kaip vaikai, va, maži, pradė, visai daiktais kalba, visur jie, nu, su visko, nu, viskam antropomorfina vadinama, animistina, su gyvūnina ar panašiai, nu, tai čia natūralus reiškinukas, tai, A čia pasimatai, gaunasi tokia biškiai nuo prielaidą, jau žinai paskalbėti, kad aha, senoji žmonės buvo išmintingi ir jie jau žinojo turbūt, kad Mėnulis gyvas, už tai jį sugyvindavo, supranti. Ne, ne, seniai, visus reiškinius animizuodavo, vadinavo jis, nu, ir medžius, ir vaivorykštės, ir žaibus. Na, todėl čia neieškuk šitam žmonių polinkė, viską gyvūninti ar ten su antropomorfinti, su žmoginti, neaišku rimtų tų žinai aiškinimų, kad ten iš tikrųjų kažkas buvo gyva. Taip, pamašau. Gintarai, ar mes esame patys savo likimo kalviai, ar vis dėlto kurijas yra nulėmęs viską? Žiūrėjom. Trumpai tik bandysiu įmanomai, supranti. Žmogus kaip atskira būtybė neegzistuoja, nes jis tai iš vis neegzistuoja nieką atskirą. Todėl joks kažkoks atskiras likimas kažkieno egzistuoti negali. Supranti, tokie reiškiniai nėra. Nieko nėra atskiro, nėra atskirų likimų. Jie visi vieni per kitus susipinė. Persipinė ir vienas kitą įtakojantis, būtinai ir neišvengiamai. Vienas kito pratesimai. A? Tai šita kryptim taip ir salignai mąstyk. Atoliu viskas nulemta ar ne? A. Viskas? A ką reiškia žodis viskas? Ką turiu minėti, sakai viską? A. Viskas tai aišku, kad nulemta. Bet tame viskame tiek daug visko, kad viskas tas viskas viskame tame tiek interpretuojasi, improvizuojasi. Ir taip visai. Iš to vietai, kai tu šitą klausimą keli, taigi tu turbūt supranti, kad tu nekeli nei vieno klausimo, kurio nekeli žmonės prieš šimtus, gal milijonus ir šimtus milijonų ar milijardus metų. Tai,
Nu, šitai klausimo kėlė. Ir Evangelį tai yra parašyta, ai, irgi šitą kryptinį toliau ir mąstyksta. Net aukščiausi angelai, archangelai, sako, nežino mano tėvo valios. Įsivaizduoju, nulemta. Kaip gali būti nulemta, viskas nulemta, o ta prasme, jeigu viskas tas lemimas, jisai vyksta ištisai, jis niekada nesustoja. Nulemta, tai reiškia, nulemta ir viskas, ir sustinga kažkaip. Tai kad nieks nesustinga, lemtis vyksta ištisai. Kitimas yra tai, kas tiesiasi amžinai. Nieko nėra nekintančio, nieko. Girdi, nieko. Nu, tai kaip čia dabar nulemta? Va šitas dalykas tai turbūt nulemta. Kad nieko nėra nekintančio. Nulemta, kai kurie dalykai nulemta, garantuotai. Nu, kad yra tas, kas yra. Va šitas dalykas nulemta. Ai, kad visa tai yra. Va tas nulemta. Nu, negrįžtama. Yra ir niekada neišnyks. Bus. Ai, amžinybė. Amžinai besitinti dabartis. Va nulemta, kad taip yra. Ai. Kad yra, žodis yra, matai, apriepia viską. Yra, viskas yra, ir tai nulemta. Nu, bet čia, vai, vėl, stogą raunantys tokie abstraktai, na, davai ką nors kitą. Kas yra juodosios skylės viduje? Visur tas pats. Tiek išorė, tiek viduje. Vidusis skylės viduje yra presuota juodoji skylė. Viskas iš to pačio, matai, viskas iš to pačio. Galima tada jau kitaip klausimas. O kaip? Kas ten dedasi, kas ten vyksta? Kiek yra rimtas ir objektyvės tos žinios? Apie tą vadinamą juodoji skylė. Juodoji skylė yra tik tai teorija. Jokių rimtų mokslinių kažkokių, mokslinių vadinamų tyrimų, eksperimentų, ten laboratorinių bandinių su jie nėra padaryta. Čia tik tai teorija. Niekas ten nežino, kas ten. Vat kas ten gali būti? Nu, tai įduoja įskiliai. Supergravitacija, sako. Kas čia da per bairis? Nu, kad šito dalykus kalbėti, tai bent jau pabandykime įsiaiškinti, kas yra apskritai gravitacija. Ar yra žinoma, kas yra gravitacija? Ar yra kažkoks tikrai va, toks va, paprastas, racionalus, priimtinamas smegenims ir vartojimui aprašymas, kas yra gravitacija? Nėra, nėra. Niekas net nežino, įsivaizduoju. Na, tai be tarpinu. Niekas nieko nežino, a kas yra elektrostatika? Niekas nieko nežino. Niekas nieko nežino, seniai. Pezalai visi, vadovaujusi prielaidomis kažkokiamis, brai. Visi naudojasi elektrą, bet nu, realiai niekas negali net paaiškinti, kas čia per bairis. Aš tikrųjų, man nelabai ir įmanoma paaiškinti. A čia yra unikalus paukštas. A tas procesas, aiškinimasis, kas čia per procesas? Sveikai? Pats aiškinimasis. Kas tu čia? Ko tu čia lauki ir tikėsi? Iš to vadinam aiškinimasi. Mes, va, saliginai funkcionaliai, va šitokių, va tokių, va, virtualių, iliuzorinių daiktų reiškinių, kaip ir paskirti, kaip ir pagaunam, bet mes nei vieną ryšių iki galo nieko nesiaiškinam, ar apie jos ne. Iki galo, iki va tokios esmės. Nes joks galas neegzistuoja. Jokia pradžia neegzistuoja. Tai tik tai to dalį to reiškinio, dalį sąlyginės jo funkcijas tik tai suvoki, pavartoji, kažkaip pritaikai. A iki galo, tai koks galas, kad galų tai nėra. Nei pradžių, nei galų, nei ribų, nieko nėra. Druha tai. Tau visai, iliuzija. A tu jau nori skrabyti, pagauti, pamatuoti, susidėti kišenę. A da ypač kažkokia vadinama juodąją skylę, kuri iš vis, nu, ten, tik hipotezė egzistuoja. Nu. Artimiausias juodoji skylė už kiek randasi? Kažkur skaičiau, kad mūsų galaktikoje tipo, pagavo kažkokią vieną, ne? Nu, ar ne mūsų galaktikos centrė yra ta prasme? Nu, kažkur mūsų galaktikoje, tai mūsų... Ar čia yra kažkur? Mūsų galaktikos skersmo, kiek siksi, nežinau, 300
tūkstančių sėšnių, ar kiek ten šviesnečių didėti, ne? Nu, tai dalėskim, nu, salins, sakykim, nu, tai iki mūsų galaktikos, iki šitos, iki artimiausios juodosios skylės, čia galbūt pakelti failus, nu, dalėsim, kad ir kokie, nu, 100 000 šviesnečių. Nu, yra mokslininkai gimatai, ta prasme, kaip, aš dabar nepasakysiu, ar planetos, ar saulės sukasi labai labai dideliu greičiu aplink kažkokį objektą ir daug tai sukas. Ir pagal tai paskaičiuoja, kad tokios gravitacijos objektas, nu, turėtų būti lyg ir panašus į juodą. Nu, tai turėtų būti, galėtų būti, nu, čia, nu, tai, nu, tai, tai, kaip, nu, tai negalės pamatyti. Niekad tu negali nepamatyti, viskas tik tai hipotetiniai, va tokie paskaičiavimai, supranti, bajeriukai. Na, apie kad čia vyksta, kalba net čia, nu, mes, nu, kitas dalykas, tai tas objektas randasi, į kitą objektą tau įsivaizduok, nu, šviesa skrenda. Atskrenda, kur jinai, pro kur, kaip atskrenda, kiek jinai ten pripaišyta, prikarpyta, privartyta. Nu, karočia, nu, tai maja. Gal tada mokslininkų požiūrės, kaip sakai, ir geras, kad sakai, nieko negalim išsiaiškinti. Jie taip nieko nelabai ir nesupranta. Tai čia yra kaip patys. Suprasti tiesiog, kaip vyksta, va, nu, ta prasme, o kas čia vyksta, tai jie nieko nelabai ir negali pasakyti. Taip, tai kalbų nėra. Tai, tie, kurie turi realiai tą vadinimą, jų, matai, mokslinį protą, jų visiškai mažai. O šiandien specialiai į Facebook įdėjau Šliogerio kalba apie universitetą. Tak, aš tenai kalbu tą patį, apie visą švietimo sistemą. Asilų gamyklą. Nu, tai... Tai va, tai sėkduk, juodojai skiliai. Dabar paimkim, ir dabar, va, dabar mes dabar paimkim, ir ką mes dabar, va, toks užduotis klausimas, ir davai, pofantazuojam, mes dabar da, prikūrėm, ne? Na, nu, tai matai kokį tėmą. Tiesiog per mažai informacijos yra, tiesiog per mažai duomenų informacijos, kad kažką, nu, sakykim, tikrai, nu, taip, nu, apsistoti ir pradėti, nu, mąstyti, galvoti, nu, apie šitą reiškinį. Nes gal šis tokia reiškinė net nėra, a mes kai durniai, supranti, sėdėsim ir kursim, kas tai gali būti, kai net nėra jokių įrodymų, kad jis iš tikrųjų egzistuoja šitas reiškinys. Ai? Čia panašiai, kaip prisima asavėsi išlinda į, apie šitą, kaip tas skandalas buvo su Skripaliais Londone, kaip laužė ten į kažkokie tenais šitų cheminių kažkokių ten ginklų, kažkokie tyrimo, kažkokie ten organizacijos pastalinė ir išdrįsta pasakyti, sako, kad, nu tai kaip, sako, kad pasakyti ką nors apie šitą, apie tą, tai pirmą reikia sakyti, kokių nors duomenų, kad tai buvo iš visos. Tai ir čia, tai kažkokie yra, nu, hipotetiniai. Nu ir galima būtų pasileisti, gal aš greičiau pasileisti, nu, tiek kaip aš suprantu ir suvokiu visą šitą, tas, kas yra, bet čia būtų atskira labai jau tokia improvizacinė tema. Ar teko bendrauti su Valerijumi Rudzinsku, domintų tamstos nuomonę apie šį personažą? Teko. Gal štai pasakysiu. Kai nelabai turiu ką gerą pasakyti, tai patylėsiu. Tų visokių bomžų, pijokų, ten, žinai, prieglaudų kūrimą, žinai, iš vienos pusės atrodo, žinai, koks, nu, taurus pasilkojantis darbas. A, iš kitos pusės čia yra dabar jau išplitęs, išpopuliarėjęs, nu, turbūt ne tik Lietuvoje, kunigų biznis. Prisirink bomžų, pijokų, susirink jų visus socialus. Na, aš va, apie vieną tokį biškį daugiau turiu duomenų, žinių, kuris irgi atsidaręs panašiai va tokia firma, tai tada aš, kai ten to domėjausi, tai dar buvo Alytai,
tai tas kunigas uždirbdavo špijokų surinktų visokių, supranti, prigaudytų. Jie susirinka jūs visus socialus, visokius, iš visokių fondų, kur galima ką gauti. Jie samda visokias davatkėlės, kuris ten pusė uždyka dirba. Įdarbina tos pijokus, kurie darbinos kiek darbingi. Ten, na, pažiūrėjau, apie tą, kur iškalbų, tai tie pijokai tam kunigui, klebonui, kaip jį pavadinti, statė namą didžiulį, dirba jo daržuose, supranti. Tas klebonas gyveno su moterim, ten, nu, supranti, storas visas, nu, džipą turi, emėlą, nu, čioperį skaldą, nu, kaip, nu, tipinis verslininkas. Aš nuėjau, tai norėjau pasikalbėti su to klebonu, tiesiog pasikalbėti, nu, buvo tam tikrai dalykėlė, tai dažnai tas klebonas kaip į mane žiūrėjo. Aš norėjau apie dvasinį, vis kitokių dalykų pasikalbėti, nes kai kas ten vyko aplink tą teritoriją, įdomu, žinai. Tai žinai, kaip į mane žiūrėjo. O taip, kaip žiūrėtų, toks, nu, jau visai toks, nu, sakykim, nu, ateistinis, materialistinis, drūtas, storas, verslininkas. Jis į mane jau taip žiūrėjo šitį. Koks čia durnis, kažkur čia. A, jis skaičiuoja, ten rašo, kalkuliuoja biznis. Nu, tai va ten panašiai. Aš su Rudzinsku kalbėjau, bendravau asmeniškai. Nu, tai vat, kiek aš turiu, sakykime, žinai, aš turiu apie jį daugiau žinių, iš tų, kas pas jį ten gyveno, bet aš jau patylėsiu, nenoriu, aš čia viešai nieko, be repuoti, supranti. Tai, kiek aš kiek bendravau, jis, nu, man nepaliko jokio įspūdžio, ten nebekalbant apie seksualinį orientaciją, ir nieko. Biznerka. Davatku, nu, išpopintas. Nu. Sociopatai ir psichopatai identifikavimas turi kokius bendrinius bruožus, kad atpažinti? O tai kur yra, nu tai ką, nu, kur yra, nu, bendrom aprašymė, jie visi tokie pasitampa ir su mano, tai kas, nu, nu. Tai patys, nėra ne čia ką kartuoti, jeigu pasiskaityk aprašymė, ten daug maž teisingai apibūdimo. Gal tik tai, žinai, ten, nu, bet čia atskirai jūs tokie, nu, sudėtingi, nu, klampi kalba ilgo, ką būtų, žinai, va tos skiras tas išgaudyti, žinai, paskui ten specifikas ypatumus, žinai, visokius, nu, bet čia labai specializuota kalba, sakykim, čia turėtų būti grenai tarp psichologų, žinai, ar turim tai, kas ant to pasinešė, pasišventė, žinai, o tam tas dalykas būtų įdomus, žinai, iš tikrųjų, žinai. Aš esu jau net kalbėjęs kažkur, žinai, anksčiau daręs, bet tai kalba kažkur paskaita mane atrodo, žinai. Nes tie vadinamieji akademiniai aprašymai, jie savotiškai teisingi, bet juose yra, nu, sakykime, ir spragų, ir ribotumų, žinai. Tu čia visažinis, paaiškink. Nu, kokia prasme, visažinis, matai, biškai klausimai tie uždavinėti. Matai, jeigu, matai, sakom, kas čia yra, va, čia, va, kas yra, čia yra kompas. Čia už toj galvoj, va, dėžutė, iš toj vietos kompa. Ir jisai žiauriai, žiauriai galingas. Ir šitame kompė per 55 metus buvimo ant šitoj planetai, ne tiek privaryta pridėti informacijas. A kompas žiauriai galingas. Ir vat jeigu jau teisingai optimaliai naudoji, supranti, nu, taigi jis bendrina visas tas informacijas, apie viską kalbėt ką, ir daro išvadas, bendrina ir skaidė, bendrina, ir, nu, o tai vadinasi, masto, išmasto, nu, tai koks tu visą žinis, ne? Principai, esmės, reiškinių mesų, aš datų visokių, daktinių visokių, duomenų visokių, ką žinau, nu, vakar iš pasaulyje buvo išleista, nu, minimum kokie 10-50 naujų vaistų pavadinimų. Ir taip kasdieną. Tai ką tu čia gali prižinoti? Absurdas visiškas, įsivaizduoju. Vakar buvo užpatentuota visas įmanomas įsirtysė, kiek visko ar bet ko. Nu, ką tu čia gali prie visą žininį? A dabar yra istorija. Yra Lietuvos istorija. Tu pabandyk viską žinoti apie Lietuvos istoriją. A da yra Japonijos istorija. Pabandyk viską žinoti.
Absurdas, visi žinai. A dar yra, pavyzdžiui, onkologija. Pabandyk viską žinoti apie onkologiją. A yra da odontologija. Pabandyk viską žinoti. Tai yra absurdas visiškai. Aš principus, esminius reiškinius ir dalykus. Va, ir tada ta, kaip tu lavini tą protą kompą, va, tai tada jis tai ir lavinasi žinoti tai, kas ir rimta ir svarbu, esmės. Matai, mokymas tas ir eina, kaip pas manęs, pažinus, nepažinus protą principą, taip ir vadinasi paskaita vieną. Va. Mąstyti esmėmis apie esmę. Va, ko mes mokinam. Nu, Mindaugas jau jūgis, jau ten kažkas rašo, turbūt, kaip jie šlikštinė. Atėjo daug visokių, nu, heiterių. Kaip? Atėjo daug heiterių iš kažkur ir varo. Aha, davai, tai pavaryk viską, ką varo. Ar tu turi normalų darbą, ar čia tik apmąstymams skleidi durnai tautai? Jeigu jautiesi protingas, tai manau supranti, kad visi masto skirtingai, o tu savo visiškai nereikalingas mintis kišiai. Nu, į pirmą dalį gal atsakysiu, aš turiu normalų darbą, nu, aš dirbu psichologu, nu, kasdien dirbu psichologu jau 10 metai. Nu, tai va, čia mano normalų darbą. Dar skaitau, darau paskaitas, sėmėmus, nu, dar darau stovyklas, va, čia mano darbas. A, dėl kitų visų tų kalbų, tai jas per daug ir racionalės, per daug, nu, nebrendilinės, nu, ten nebėra ką komentuoti, žmogau, supratėjim. Ar tu sėdėjęs? Sėdėjęs daug kartų. Išimk savo zoninį bazarą ir tada kalbėk. Gerai, bet ne šiandien. Ne dabar. Davai, davai, varykitės. Davai, seninė, stumk duras čia. Kur aš tas tavo mintis galiu panaudoti? Šokinėjai nuo vaistant Japonijos istoriją, dar psichologų savo vadini. Vasaros 5 uždaro tokius psichologus, kurie nesusitvarko su savo galva. Nu, gal paskutinį kartą iš to žmogus kartą atsakau, žinai, žinai, ką padarom? Nu, ateik asmeniškai, jau padarysim video kartu, žinai, ir tu išdėsi savo visus teiginius. Nes čia, nu, taip, nu, komplikuota, žinai, nu, ten stavim dabar ten, žinai. Pasamprotausi, pašustrelinsi prie kameros, padiskutuosi, gražiai pažiūrėsim. Tegul parašo numerį, mes jam paskambinti galim. Nu, o tik iš balsos, iš intonacijų, iš minčių raiškos, jaučiasi, kad jisai stiprus, valingas, narsus, drąsus, taurus. Ir ateisi ir sutvarkysi reikalus. Garantuotai ateisi, kad nepabijosi, ne? Taip ir matau, nu, kaip tu nepabijosi ateisi, ne? Aš tu dar gal privenčiau. A, va, tu taigi. Nu, čia ir baigsim. Laukiam numerio. Nu. Ką manai apie David Icke? Dažnai klausia. David Icke, o kas tai David Icke? Brydas toks. A, tas, kur fokusus daro? Ne. Jisai... Ai, tas, kur tas antistantį... Itske, kur... Ai, jo, nu... Nu, žinai, kaip į viską žiūri, žinai, iš atsargiai tariai. Čia kur viską ištrynė, iš interneto jau, ne, ta? Nežinau. Jo. Nu, taigi, tas, kuris nuvarė šitas visas nu, samokslo teorijas. Ne? Nu, jo, iš tiesų. Nu, tai taigi viską išvalė iš interneto, viską, apie jį nieko nebėra internete. Iš viso internete viską išvalė. Iš visų resursų, iš visų įmanomų, iš visur išvalė. Įsivaizduojit. Nu, tai ką dabar manyt? A? Stiprus, reiškia, veiksniukas buvo. A? Nebeegzistuojama. Papirdinga personažas. A? Pradėjo perimta per stipriai, reiškia, jų turėti įtaką. Ir įsivaizduoja, sistemytė. Visi kartu apsitarė. Iš visų įmanomų resursų dinga viskas, kas jo susitie. Aprikalbėta, taigi per šitiek metų pasipridėta buvo. Na, nieko nėra, viskas tuščia. Nu, apie jį tai ką čia primanysi, a, bet jo dėka mes matom, kokie realybė gėjom, net ir va po to, kaip su jo tai pasilgė. Jis, nu, tik tai kaip trumpai pasakius, galima pasakyti, kad taip, kaip su jo pasilgė, tai buvo tik tai 100% įrodymas, kad jis visakame buvo teisus.
Vėlniai valdo planetą. Nu, kam įdomaus turi ką nors? Laukiam, gal paskambins kas nors. Kas laukia pasaulio antrojo dešimtmečio? Gal matai kažką vizijose? Ai, blamba, vizijose biškį toliau reikalai vyksta. Kas laukia? Mačiau, bet bėdatų dėja, mačiau, kad iš Izraelio bėga žydai, evakuacija vyksta. Masiškai žydai bėga į Europą, ne viršų, į šiaurį varą visi. Tai kažkas Izraelį bus kažkokia bėda dėdėlė. Paskui, ką čia dabar? Jau biškai primiršęs, bet buvo čia tų praneštukų. Mane neusirašai, nesifiksuoju iš karto ir pamiršti tada, ką aš čia darau. Na, matai jau, sakiau, bet čia irgi bėdatų. Kada bėdatų? Vilniuje pilnas centras, negrai gyvena čia jau visi. Negrizuota bus Lietuva. Kas čia da? Aš nuo knygą. Dėl, tik tai dėl krizės šitos va įdomu, žinai. Ar dar jie trauks, pratems, ar jinai jau sprok šiemet. Bet, matai, hebrytė sėdė ir ten jie pasisprendžia. Nereikia skutrėti iliuzijų, kad tas krizė kažkaip vyksta savaime spontaniškai, žinai. Viskas yra kontroliuojama, valdoma, paleidžiama. Bus infliacija ar defliacija? Infliacija ar defliacija bus? Nu, kas galėtų būti, kaip ta krizė galėtų įvykti? Man per krizę dažniausiai būna defliacija pradžioje, nebent paskui, kai susijungs, pradės šinkuoti pinigus dar labiau. Arba šinkuoti pinigus visiškai, arba bankai staigiai užriša ir niekam nebeduodo jokių kreditų. Sėsduoji. Nes toliau jų iš vienos pusės jie maitina šerį ekonomiką kreditavimu, a kitas dalykas tas kreditavimus, kuo toliau pradeda, nu, jis nepasiteisina, nebeatsiperka. Ištyšta, išplaukia. Pavyzdžiui, Amerikai, va šitaip jie bandė stimuliuoti ekonomiką, aš dabar tiksliai nepasakysiu. Ten kažkiek kraupi krūva trilijonų yra vadinamų toksinių kreditų. Dabar? Nu, kuriuos šėrė, tai vadinama individualų ūkį, žinai, šeimas rėmė, viską, šlitūvam ten pirkti, ten studentam, žinai, kredituotis, dakas, nors, supradį, nu, viską, namam, viskam, supradį, ir tiek pripompavo, privarė šitų kreditų mašiną, nuspirdeką, nors, supradį, tai, kad tų toksiškų kreditų nepadengtų, kurie jau niekada nebebus padengti skaitas, supradį, tai ten nu, aš tiksliai, kiek tų trilijonų neatsivaizduoju. Nu, tai visiškai beprotybė, supranti. Nu, iš vienos pusės tu taip nori stimulės, iš kitos taip. Ir visio, nu, kapitalistinė visą šitą sistemą jinai tokia, kad, nu, jie, tai reikia pastojų paimti ir sutrinti ir paleisti iš nuojo. Sutrinti ir paleisti iš nuojo. A kas nukentys nuo to labiausiai? Nu. Žmogeliai paprasti, supranti, nu. Banksteriai, nu, ten kažkur jie tipo, žinai, tipo gal praras ar da, ką nors, žinai. Nu, tai matėjai mes skaitosi, žinai, kokie. Trumpo rinkimai kada? Nežinau, 20-ais, nekitais metais, aš nežinau. Nu, tai paprastoji logika yra, kad, nu, kaip pirsa, kol iki rinkimų gali būti, kad, nu, žinai, kad nekristų reitingai, tai kad laimėtų rinkimus, nori, nenori, dar temp turi, supranti. A paskui jau nežinia, kas dėsis. Ar Reivo techno muzikinius klubus gali priskirti satanizmo? Kadangi, suprantam, ten vartojama narkotikai. Ar čia satanizmo? Nu, tai va,
Satanizmo apibrėžimas, nu, nu greunančias, nu, destruktyvės kažkokios jėgos, veiksniai, nu, tai mes tą bendrai galim vadinti satanizmu. Tai čia daug proto reikia. Viskas, kas žalinga, nu, tai gali vadinti, jeigu nori. Da. Matai, čia kokia tema yra. Supranti, kad ta techno, matai, techno, ne vienai techno, disko, ar kas, va, tad buf, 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 kažkas, ką jis daro, ką jis jis kaip ir vienos pusės satanizmų, a iš tos pusės jis yra, nu, sakykime, nu, kaip čia pavadinti, elektroniniai narkotikai. Kaip čia, muzikiniai, garsiniai, elektroniniai narkotikai, nu, ką jie daro, kaip jie, jie, ką, įveda žmogui tam tikrą transą, tam tikrą būseną, ir, nu, tarytum, pristabda, sustabda jo smegenis. Nu, taip pat, kaip tu parūkėjai, ar kokias šūdas įsileidė, nu, ko žmonėsgi kaifuoja. Už tai, kad, nu, nu, ko kenčia, žinok, tai žinos, nu, kaifuoja. Kenčia nuo nu, nesugebėjimo, nuo teisingai naudoti smegenimis, nuo nu, pergyvenimo, jie gerina patys, nuo nu, proto savo knysimo. A, tai ir sustabdo narkotikai, alkoholį sustabdo, ir šitą muziką ir sustabdo irgi, nu, ir žmonės nuo to kaifuoja. Nu, da, papildomai, da, įsimėta, da, ir cheminių narkotikų, nu, nesinaudoti smegenimis. Nemoka teisingai naudotis, tai tada jau stengiasi jiems kažkas, kažkokį būdų jas išjungti, neutralizuoti. Mes, biškai, tai mokinams, tai per jogą vadinamą, per meditacijas mes mokinamas teisingai naudotis smegenimis, tokiu būdu, kad jas mums, mums su jumis nu, nėra problemų, jas mums nekelia jokių kančių, tai nėra jokio didelio ten poreikia, jas kažko gesinti tada. A kitas dalykas, mes mokam be jokių narkotikų išjungti smegenį. Mūsų meditacijų apibrėžimas taip ir skamba. Suvesti naudojimas į smegenimis iki minimumo. Mes tai padarom savaime lengvai. Net su malonumu ir be jokių chemikalų ar kažkokių ten triukšminių kažkokių bumčikų. Tokia tema. Taip, klausim, kaip nebijoti reikštis? Per ilga kalba, per ilgas atsakymas. Per daug platus ir kompleksnis turi būti atsakymas. Lunskizmas, studijuok Lunskį psichologiją. Arba teik į konsultaciją, gausi visus įrankius. Ir bus šviesu, aišku. Panašiai. Papasakok apie 10 dievo įsakymų. Nepapasakosiu. Minėjai, kad žmonės yra pamokos. O kokios pamokos yra, kai žmogus gyvena vienatvėje? Tu neminėjai šitą. Kas kam? Kuris žmogus? Mai, į tokį klausimą, kai atsakinėti, nes vienatvėje gyvena labai įvairių žmonės. Vienatvėje gyvena zekai kamerai uždaryti, va jam pamoka tokia. Vienatvėje gyvena vienuoliai samoningai atsiskyrė. Viena tik gen, da kokie ten vadinami mizantropai, kurie nekenčia, nemėgsta, ne bendryje žmonių, jam fainau, ten smagiau, geriau. Na. Viena tik gen, didžiulė dalis visokių nevykelių ar visų vadinamų vybų dabar masiškai privysusių, kurie gena kompu, su kompu. Jam nereikia, žmonių. Taip, kad čia visiems savas pamokos kalbų nėra. Gal jis sako, nuo žioplumo vaistų nėra, bet gal Gintara žino, kokių vaistų nuo žioplumo? Aišku, žino. Nu, meditacija, įsivestarko protė, sportas, disciplina. Visio, pasveikti. Dar paskui nuo žioplumo yra vaistai, nuostoliai, kančia, labai gydo. Šitas geras. Nesiniai atsisakiau kavos, bet turėčiau, kad turėčiau pamažiau priklausomybių, su to viskas sekasi puikiai. Taip pat stengiuosi nevalgyti saldumynų, kokias 2 savaites laikiausi gerai, bet po to užėjo toks didžiulis noras, kad ką nors saldaus valgyt, kad nežinau kur dėtis ir visada paslystu. Ir vėl dainelė prasideda iš nuojo. Kodėl taip vyksta, ką daryti? Ar... Oi, čia, sakau, čia iš tikrųjų supranti, kad sakym, taip, nu, tikrai nu, rimtai, prasmingai, kompetentingai atskaiti per ilgą kalbą. Tik trumpai aš tau pasakysiu,
Но не до видних совет, не лики только и бусины. Ну, уже это с норос, ну и калк это салдумина, ну и калк. И не бью, как добро, на что нутрукси на что это. Ну и калк, давай щенецкий повальгись салдумина, басич. А ну рид на свет, что я стопас. И вискас. Нес yra blogoji atmintis, sakau, matai, kai tu kankiniesi nevalgydamas, tavo smegenys tai rašo, kaip nemalonu, baisiausiai kažkokį gyvenimo būdą, tas saldumynų nevalgymas. Daug, daug šešėlinių tokių lieka pėdsakų ir kuo toliau, tuo sunkiau bus su tuo tvarkytis apskritai. Na. Ar galima nešiot mirusio giminaičio žiedus? Galima. Дурням, сосильным не галима нехуй, стиприем галима вискать. Не що, кэ нори, кэ на нори, ай, не имки галва. Ар сапнуем самонингой долгеу свартуем энергиас, не тесёги сапнуем, бет не цимэнам самонингой долебам? Ну, сакиким, кеврас, лабой клаусимас вради. Sąmoningai sapnuojant, nu, aš ištisai ir labai daug sapnuoju sąmoningai, iš puikiausiai įsimėgui kažkokios energijos, datį kažko ištaškinus čia kažkokio. Energiją tu gali ištaškyti sapnuodamas nesąmonį, bet pačiu sapnuodamas košmarus, kažkokios nesąmonės. Taip, kad čia nu, ne tema, aš vis tą energiją, čia nieko dėta. Gal kokia verslo manulė schemutė, kaip pakelt faneras greit, kad nepakeltų tavęs, dėkoju. Nu, seniai, sunku, na, sunku pasakyti, žinai, nu, a kokį startinį kapitalą turi, kiek turi babkių? Tai nuo nulės. Nu, nuo nulės, ar tu nori legalaus verslą, ar nori, ar nebėj kriminalinio, savraidinio. Nu, kad nepagautų. Nu, kad nepagautų, nu, tai, mai, bet mai, kaip jau namėjau, kriminalinių yra visokių apgreitų. Man va čia siūlydavo anksčiau, dabar to piliečiau, kurį laiką nebematau, nebestinku, jau turbūt jau rada vietą savo. Jis man siūlydavo, sako, davai paieškuk, man sako, arklių reikia, arklių, sako, reikia, žinai, kad iš tos Kolumbijos, nu, koks aparvežtų. Nieko tau nereikia duoda babkių, viskas, nu, važiuoju, Kolumbijai pagini pusantras savaitės. И тау дуда чемоданы, и тау чемоданы тури тесёк отскристи и кашкури Европа шали, и висас. Чемоданы? Ну, чемоданы, ну, тен же, типа, ипатинги профессионалии, ужмоскотас коксас. И туда гауни кашкик то навара. Ну, ты, кайп грейтый покельт, ну, грейтый покельт, ну. Бе криминала сунку канос лабы грейтый покельт. А да, jeigu turi kapitalą, dar kažką gal gali, nu, tai turi pinigų, tai galimybė pasiskolinti pinigų. Tai čia vapšė nėra ką veikti. Nu, pasiskolink babkį, šauk į Kiniją, nusipirk konteinerį. Nu, čia tema platiko. Atsivežk, parduok ir viską. Banalybės. Čia tik visi, nieko tau nereikia daryti kažkokie то, ко некс не дарат. Дарит апатий, как и ты дарат. Ну, да. Пакели, бабки, сошел цигу, турю пожистому, пас мане атейна, жмаяс, 24-25 метр, векели, бабки, будь здоров. Дирбти, а дирбти не нори, сене. Грейтый, а? Ну, не максимально грейтый. Дирба, ну, что ся... И какую-то платформу, нафту, если дербина, да, кашкур, зарай. Ну, ты ж мой, а что ж, ну, ты ж дербы, ну, вожаясь, если рандет дарбус, ты на Оландии, Дании, какие-то, по 4, по 5 тысяч, что ж дербы. Ну, ты гасся, а что, жема по дербетру хочу, да? Mokslas remiasi argumentuotais faktais ir įrodintais dėsniais, o jūs čia kažkokie savo klėdėsis klaidžia. Nors vienas protingas.
Tai čia. Sudarė. Bet jų nedaug yra, todėl jis nepavojingas. Nu. Daugiau niekam nesaky gerai, je. Ai. Nes kiti nesupranta. Ką galėtum pasakyti apie Žaką Fresko Vynus projektą? Esu kalbėjęs, trumpai pasakysiu. Nu, utopija skleidžia dėdukas. Nu, geras, fainas, bet nu, infantilus, dar vaikiškas buvo biškai tas dėdukas. Na, ir, nu, jis utopistas, nu, utopija skleidžia. Tikimui, žinai, kokie tiem, aš tau pasakysiu. Žinai. Jis ten kalba, niekada jis niekur nekalbėjo apie esmę. Esmė yra ta, kad nu, yra tie, kas valda šito pasaulį ir tik dėl to ir tu negalis aštų utopijų įgyvendinti, jos tu dėl ir yra utopijas, kad yra tos jėgos, kurios ir neleis jų įgyvendinti. Iš kitos kampo, jeigu dar pažiūrėsi, jeigu nebūtų šitų jėgų, nu, tai tu greičiausiai, kad mūsų civilizacija ir būtų tokia, kaip Žakas Fresko paaišo. Bet ar nebūtų natūralu, kad tiesiog ilgainiui vėl jūs atsirastų? Tarkim, nupūsimės visus dabar tuos. Ar nebus, kad ilgai nebūtų? Taip, man, štai, čia yra priežastingumas, gilumys yra žmogus prigimti. Zoologiniam gudume, priešrume. Nu, bet jeigu, mes sakom, jeigu, daleiskim, nu, daleiskim, sufantazuokim, kad nu, žmojas nusikratė visų iš tų vadinamų banksterių, iluminatorių, korporatokratų. Nu, ir visas pasaulis įmanomai socializavosi. Ir tada jis savai mėjtų tą kryptimį. Bet, nu, kad žmogus godus, pažiūrėk, kas darosi su tais pačiais valietuviais, nu, po socializmo, pažiūrėk, visi buvo socializmė ir kokia dalis jų pavirta va šitais biesais. Senas yra tas pasakymas, pas ubagą nėra didesnis svajonės, kaip tapti ponu, pas vergą nėra didesnis svajonės, kaip tapti vergvaldžiu. Nu, tai žmogaus prigimtis tokia, nu, tai va tiek. Nu. A Žakas Fresko kalba, tai sako, mes kitaip, jeigu kitaip augintumėm. Nu, tik pabandyk, eik ir augink praktiškai, paimk ir užaugink visą pasaulį kitaip. Nukrito. Šitą miego paralyžius, kodėl jis atsiranda ir kaip su to darotis? Ai, daug kartų kalbėti, nebesiplėsiu. Nereikia su jo darotis, reikia naudotis. Šiandien, kaip tik Bachūras buvo konsultacijoje, irgi tai, daug kartų kalbėti, nenau kartu. Daug naujų žmonių čia, tai biškai gali papasakoti. Nu, tai nauji žmonės gali ir užėjti į šitą, į YouTube, į ten ras tuos atsakymus. Ar dar kada nors bus sąmoningas sapnavimo ir išėjimo iš kūno į astralo stovyklą? Manau, kad bus vasarėjant, jeigu da gyvensiu. Manau, kad bus, tik tai bus... Nu... Mes Liepą turim. Liepą? Sodybą, jo, Liepas gyvena. Nu tai va, kaip jau bent minimum Liepa yra didžiulį tikimybė, kad va Liepa bus, nes Liepam arba tai... Arba charizmas, arba šita meditacija? Gal meditacinių, charizma man per daug energijos kainuoja. Nu, tai gerai, tai jau. Žinai, kada bus. Liepos. Nu jo, gale, realiai. Kaip įveikti depersonalizaciją? Kas kas yra, žinau? Mes pradėjai. Kaip įveikti, da, vadinamą tą depersonalizaciją. Nu, reikia, matai, žiūrėti, koks tą požiūrį santykis, tu jau kalbi, matai, tu jau žinai, suvoki tą įsireiškimą žodį, žinai, depersonalizacija. Tai, nu, tai va čia, sakykime, vėl bus ta pati kalba, kad nu, per platus klausimas, per platį tėmą, kad čia duoti atsakymą. Čia reikia individualiai kalbėti su žmogumi, žiūrėti visą žmogų, ištudijuoti. Čia, nu, čia jau... Tokiai satys praktiškai visada reikalinga jau rimtesnė, gilesnė ta psichoterapija, psichologinė pagalba. Čia net į vieną tokį atsakymą, kad netilps čia, net gal greičiausiai į vieną ir dvi, tris konsultacijas netilptų tas atsakymas, tas remontas. Kodėl daugumą
mano žmonių tiki horoskopus ir stengiasi pagal juos gyventi, ar pats tiki to? Aš netikiu nieko. A dauguma ir yra dauguma. Dauguma turi skirti, kad jie tikintys. Nu, a mažuma žinantis. Todėl. Kas per psichologinės problemas su Žalgirio vyrukais, kad tritaškų nebegaliu pataikyti? Blemba. Blemba. Nu, dar nebuvo, pas mane konsultacijai, ne vienas iš jų nebegali pataikyti. Nu, kol kas gal nespėliosim, nu, tikėsime jums praeis, gal naujų metai, viskas, klimato kaita, žinai, jaudinasi gal, žinai, žmonės. Ar tiki Mandelos efektų? Nieko, netikiu. Mandelos efektas, pamiršau kažkai nesąmonė. Pamiršau, nepyk seniai, pamiršau kas. Pažįsti Eligijų Valskį? Ne. Nepažįsti. Paskui... Nu, čia klausia trumpą atnaujinimą apie geopolitinę padėtį. Nu ir kas čia dabar pasakyt? Nu ir kas čia dabar pasakyt? Gal tokių, žinai, porą akcentukų. Bet procesas bendras tas ir vyksta, kai sakau. Bet tą, ką jau kalbėjau prieš 15 metų. Bet dabar tas jau ir vyksta. Pareiškintai, pastiprintai vadinamoji tą jėgos tų polių slinktis, perkytimas, persiformatavimas į Amerikas kaip į tos imperijos žlugimas akivaizdėja, krinta visiškai jos ten, nu, visi reitingai visom prasmėm ir visur. Pažiūrėk, kas dedasi, matai Europą, kaip Europoje kas dedasi. Ir Europa praranda, nu, Europa vakarai, jie iš vis praranda pasaulio centro, pasaulio vedėjų tokių šustriekų rolę praranda. Ir šiaip tai jinai neilgai ir buvo ta pasirodo ta rolė, žinai, Europa ta neilgai dominatam pasaulyje, jeigu istoriją pasižiūrėsit, tai čia gan trumpokas tas ciklas periodas buvo, jos dominavimo čia. Nu ir jis baigėsi. Ir Europa pati baigėsi, kaip iš viskas jau bingiausia, pati Europa baigėsi, žinai, suklestėjo, kada suklestėjo Europa? Nu, gal dar viškai čia anksčiau, čia tie kažkokie renesansai, tai vadinamu, tu dažnai tų Anglijos imperijos, čia tos klestėjimai jau pradėjo, žinai, Ispanijos, va, tų, nuo tų laikų, nuo tų vėlesnių viduramžių, galima sakyti, jau trupučiuką pradėjo keltis tą Europą ir baigėsi tą Europą. Tai va tokie reiškinukai vyksta ir... Nu, kad nebesimato tose vakaruose jokių galių, jie dar kaip ir mato ir supranta šitą, bet nu nebėra, aš nematau jokių galių resursų, ta, kad jie galėtų sustabdyti dabar, pavyzdžiui, ten Kinija, Rusija, Indija, nu, ten visą pasaulį, tas tendencijas naujas, užvirt, užmaišyt naują karą, nu, tai kas iš jų pačių liks po to. Nėra nei jėgų, nei resursų, Europa neturi jokios kariuomenės, NATO, tas vadinamasis blokas, jisai yra fikcija visiška, pinigų vagimą. Ir tas jau baigia žlugti, nu, iš paskutinių čia kūrė rezgą, intrigas visokis. Kiek NATO sekretorius gauna babkį, žinote ar ne? Viskas sukrovusi gaunasi, viskas sudėjus, ten, žinai, kiek visų tų prigudrintų, visokio visko, bet ko, ten kažko apie 5 milijonus gaunasi, įsivaizduoju. Kiek ten visų šitų vėlnių, biurokratų visokiausių. Ten tiesioginė ilga, aš nežinau, tiksliai nesinus, tai yra 800 tūkstų. A, ten da, va, kaip jie gudri, visokio, visko, bet ko, visko,
Nu tai visa ta Vilnių šutė nuo ten Mutina, tai gal, gal pavyks jiem už, vėl tą patį kartu, gal pavyks po Baltijai čia, kur palik Kaliningradą, kur nors sukiršinti kažką, užvirti kokį, nu, kad jiem patei, kažkaip reikia pateisinti jiems šitas NATO, na, nes pažiūrėk, Makronas ką jau sako. Makronas jiems Rusijos sulinksta, ne? Makronas, Prancūzijos dabar tas jau prezidentas, nu. Sako, kad, nu, kaip jis nesireiškia NATO, nu, dvesia, kažką jau ne, išpratėjo, nu, protusme, nu, karočia, nu, šūdos ir viskas, nu, si, nu, tai, jie bari menki, nu, šitas, Trumpas lygiai taip pat irgi, nu, ir, nu, viskas, si, čiuožia, ir, matyt, dėl šitų visų dar dujų energo resursų, geopolitikai kas, nu, tai resursai energetiniai pavadinami, nu, ir slinktis karštis, man atrodo, iš artimųjų rytų, man atrodo, po trupučiuką persikels į Arkties ledį, šitą sritį. A ten, nu, man, iš vis paskaldų bairį saudinamam vizijam tam, tai, nu, aš tik nežinau paskui, ką mačiau, bet aš nežinau, ar čia buvo praeitis ar ateitis, bet kontekstą žinant, tai, kad ateitis, nu, man, nu, detalių čia nebepasakosiu, bet mačiau viziją, kurioje matau, man rodo, iš tikrųjų, labai gražiam formatė, labai rimtam gražiam formatė buvo viskas pateikta, matau Žemės planetą, na, ir šiaurės ašigalis po kepurę radioaktyvą ženklą, tai, taip, kaip žiūrėta būtų, ne. Nakleikė būtų užlipdyta ant šiaurės ašigalio radioaktyvumą, kaip pūrė uždėta. Tai ten, mano manimu, ten, vat, čia gal neišdris, žinai, tarpusavį mėtytis atominiais ginklais, ar visai dėlesnė, kad išdris pasimėtyt atomkiam. Nu, tai va, toliau geopolitika kokia, nu, Trumpo rinkimų reikia laukti, tikimybė, kad jis laimės, nu, maksimali, didžiulė labai. A kodėl jūs taip galvojate? Nu, tai kad, nu, čia daug kalbos jau tada, žinai, ten, nu, reitingai jau sukelti, viskas, visos ten, nu, vis, ten ta vadinama pozicija, ten impeachmentai jam keliu, viskas, nu, beviltiškai, beprasmiškai, vėlį būkį, žinai, nu, tai Trumpas jeigu laimės, jis tada dar pastiprins, pariškins tą liniją, tą politiką, kurią jis veda konfrontaciją ten su šitais visais opozicijam, ten jokų gali būti baisių Amerikai, iki pilietinė karą net, jokų pačių įvairiausių. Na. Tai krizė tada Europai, krizė pasaulyje, krizė Europai, kol Trumpas eina į šitą, į rinkimus, tai gal, kad, nu, nenukristų reitingai, sakom, nu, dolerio defaultą arba dolerio, Trumpas nori paleisti, na, chren, visiškai šitą dolerį. Bet tai jam pačiam bus šakas. Jis nori sunaikinti dolerį iš viso tokiu būdu. Galutinai pribaigti, už paleisti mašyką, jis nori uždaryti FRS šit. Kaip Kennedy, įsivaizduoju. Nori uždaryti FRS, dolerį sunaikinti, įsivaizduoju. Nes jie žino ir supranta, kad per dolerį vis tiek bus Amerikai batai. Dolis taip ar taip jam batai, paliubomu jam batai. Ir kuo greičiau, kai baigsi šitą marazmą, to didesnį kimbį, kad dar galima bus pakelti, išgelbėti Ameriką kažkaip. Sukuriant naują valiutą arba auksinį dolerį, ant auksą nori perėti, auksas vaikai paauga. Taigi apie tai kalba vyksta. Tai čia visi supirkinė, Kinė su Rusija labai supirkinė auksą. Ne šiaip su, man atrodo. Tai kad visi, nu, visi, jau, visi supranta, nu, atėmai, tai matai, sakau, pažiūrėk, nu, nesugiš nei tas geopolitikas, nei ekonomistas, supranti, bet jeigu tu pažiūrėsi mano kalbas, kurias aš kalbėjau anksčiau, nu, nelabai aš ten kur nusikalbėjau, ai, ir pažiūrėjau, prieš nežinia kiek metų, ai, maisiu per dolerį, per va šitą
dolerio spausdinimą, jie supūdė visą pasaulio valiutas. Visą pasaulio, nes nu, kitiem nėra kur tada dėtis, įsivaizduok. Nu. Nu, jie vieni štampuoja, nu, tai visi tai. Japonai paleidė paskui gal vieni pirmų, tai vienas tai gamyklą nesveiko mastu. Tai. Ir taip toliau. Nu. Visi, kas netingi dabar. Man net įdomu pažiūrėti, pambarė pažįstu. Euro emisija. A, čia rusiškai man metą. Kompė reikia pažįstu. Kiek euro emituoja Eurobankas? Po 5 milijardus, manau, nu, per mėnesį. Per mėnesį buvo 60 milijardus, kažkur milijardus. Dabar gal sumažino biškį, bet... Ką žinai, man kažkai nesudydė, nežinau. Ja. Na tai įsiduko, nu, 60 milijardų emisija buvo, nu, 65, nesakai, kiekvieną mėnesį, nu, tai tu protauji biškai ir ne taip biškai pabandyk fiziologiškai. Ne, tai šitie pinigai, žinai, va tavo, čia va, žmonėm tai netenka, jie ten visų tos jaučių rinkas visokas nuėjo. Man toks jausmas. Bankus finansuoja, per bankus finansuoja viską, vadinamo, euro va šitos va... europiniai vadinami visokie dakas, nors pradėti tiesiog pylė, mėžė, visio, pompuoja šitą. Tai patodėl tu stebėsi, dėl kų kainos. Man, kaip ten Grybauskaitės, tai visi šaipasi deda filmuką, kur Grybauskaitė, kad nieks nebrangų. Na, aš sakau, taip, kad ir kokia višta buvo, ta Grybauskaitė, nu, nu, jinai mažai suklydo, gal kažkas kažkur biškai brango. Niekas labai nebrangsta. Euras pinga. A ne kažkas brangsta. Gal paslaugas brangsta, žinai, rankų darbas, kaip ir visame Europoje brangsta kažkaip, žinai. A, šiaip, taigi euras pinga, o todėl, kad tokia vyksta katastrofa. Nu, davai ką nors. Na. Noriu paklausti jas apie medžiotojus, apie jų psichologiją. Kodėl daugeliu netgi moterims yra patrauklų potraukį žudyti gyvūnų, žvėris dėl malonumo? Ar dar pozitiviai? Ai, du veiksnius, tris gal išskirščiau, žinai. Pirmas veiksnys, tai medžiotojo instinktas yra normalus. Instinktas, bet instinktas pabrėžiam. Ai, instinktas, ypač vyram, patinam laisvūdingas. Nu, moteris, nu, tu turėdavo irgi susimedžioti gal grobį. Nu, žmogaus moteris, nebiškai kitokia, žinai. Bet vis tiek, nu, tas instinktukas, kaip jo, sakykime, kažkokie... pėtsakai, ten rudimentai ir kas įsiek nešvengiamai bus ir pas moterį, tai čia instinktas. A, bet kokio instinkto tenkinimas duoda pasitenkinimą, natūralu. Aš pats žinau ir jaučiu, žinai, šitą instinktą. Mes labai mėgdavom vaikystėje medžiuoti, eidavom su lankais medžiuodavom, su ragatkė medžiuoti. A, azartas, matai, paskui dar sam situacijos kontrolė, įdomu, tiesiog vaikščioti, medžiuoti, sugauti, nu, tas nu, stiprus instinktas iš tikrųjų yra. Ai, nu, tai vienas dalykas. A, jis azartas, matai, jis net kelia azartą, azartiškai net medžioklinė instinktai. Ne? Tai vienas dalykas. A, antras veiksnys yra nemažiau stiprus, kas liečia šitos mūsų medžiotojus vadinamus, suprantė, tai yra statuso ir bandos jausmas, pritapti prie bandos. A, ir statusas. Dabar pažiūrėk į tipinį medžiotojį, jie visi praktiškai lochai. A, pažiūrėk, dabar visi apsirėdė, nusirėdė, visi vadinamai dabar to medžiotojo atributika. Prisipirkė, atsidrykvotis, kaip pažiūrėk, Lietuvos medžiotojai, pažiūrėk, visi suskepūrėm, jiemgi, kaip pažiūrėjom, jam visiem aštiem lochom, ir gamyklą, vartotojiškumo skatinimo aštiem, o batai, jautuvai, šautuvai, visokie rakandai, viskas ir jiem gamina, visą pramonę užė ant šitų lochų. Tai. Ir vat pritapti tada, pritapti būti bandoje, atribuoti. Čia tas pasak, kaip čioperis, tada žinai, turi čioperį, da kažką, pritapti prie bandos. Pradė. Maži berniukai, durneliukai, nebrendylos. Pradė. Ir dar jame instinktas veikia, įsivaizduoju. Tai šitas reiškinukas, vas, du pagrindiniai veiksniai. O, statusas, būti priimtam, įvertintam, tai, ir jeigu pažiūrėsi tipinė vedžiotojų tą išlaidą, jie ten nematikai, nereiklaus protelė, žinai, dažnai tie žmonės, jie neprisižiūrinti sveikatos, nei savo ten kūną, ten storiai, mytė, visi tokie, o, po, tokie, va,
Nu, sakykim, paprasti dar labai. A, trečias gyvyksnis tai, kad nu, praturtėjo pinigų, apturėjo ir gali savo tai leisti. Supranti, tada jaučiau, tada ir pasileidė šitą nesąmonę nuo kalno. Aš, kai teisiu į valdžią, kai būsiu Lietuvos diktatorium, kai tapsiu, medžioklė bus uždrausta iš vis. Galės kurti šitie verslininkai, da, kas nors, kažkokius poligonus, imitacinius gyvūnus, šernus, kažkokius ten ant vegonėjų, šaudykit, medžiokit, spraginu. Tenkinkit, instinktą, eikit, sportukit, judėkit. A, tikrų gyvūnų žvėrių šaudyti bus nebegalima iš vis lėsti. Kaip pamatyti, kas buvo praeitose gyvenimuose ir ar tu žinai, ko būsi kitam gyvenime? Ko būsi kitam gyvenime, aš dabar galvoju, ruošiuosi, bet dabar tai priėmė sprendimą, kad kol kas tokį išvadų nedarysiu, kol nenumirsiu. Nu, reiks viršui ten permastyti viską, apsitart su Hebra sąžinai, pažiūrėti. Nu, tai, taip, kad kol kas apie ateities gyvenimą dar planų didelių neturiu, žinai. Galima būtų juos čia susiplanuoti ir dabar jau, žinai. Nu, bet tik tu, žinai, nes matai, kuomet tėma yra gan rimtas, tai rimta tėma. Ten būdamas aš turėsiu daug didesnius resursus matyti, suvokti, ką aš galiu, ko negaliu, žinai, kaip kas vykstasi, vadinamas tas futuristinės visas tas versijas, linijas ir panašiai. Todėl čia atspręsiu apie tai, ne, kvaila. A praeitus gyvenimus, jeigu nori pamatyti, nu, tai reikia medituoti. Meditacijų kursas? Pasišvesti, va, meditacijų kursą, arba įsigyti gali, va, tiem pasimė, jie super efektyvus, arba galvo dar užmašysim naują, ai, paleisim naują, ne? Na, tai ko, galim. Kelių dienų galim paleisti. Šešių. Gerai. Viskas. Ten yra jog dariu daugiau, ne? Nes kalda baidė. Atsisveikinu su... Ate, rimta hebra ir jog dariai irgi ate. Dar čia atsisveikinu iki šito su mokiniais. Nu. Pratesim temą. Jo, kol kas. Labanakt.